kėdainiuose taip pat prasidėjo antroji rungtynių dalis. Ten sužaidus pusantros minutės trečiajame kėlinyje Šiauliai priekyje prieš Nevėžį trimis taškais. Čia Žalgirio greitasis puolimas ir Kauno sporto halės tribūnose susirinkę žiūrovai vėl turi progos patriukšmauti. Arno Vaito dėjimas iš viršaus, tai dar kartą jis. Edgaras Ulanovas įsirašo rezultatyvų perdavimą ir Gediminas Petrauskas prašo minutės pertraukėlės. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.